Apie 30-mečio ketinimą pakelti prieš save ranką Klaipėdos rajono policijos pareigūnams pranešė mama. Kur degtinės butelį ir virvę pasiėmęs vyras eina, sekė 10-metis sūnus ir informavo policijos pareigūnus. Vos po kelių minučių pareigūnai vyrą aptiko Gargždų parke. Pareigūnai, po to atvykę greitosios pagalbos medikai ir priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos pareigūnai bandė minėtą vyriškį nukabinti. Jis iš tikrųjų turėjo pasiėmęs virvę ir tai buvo pakankamai komplikuota. Ir kadangi įvykio vietoje buvo ir jo sūnus, tai vaikas tikrai kalbino tėtį lipti žemyn ir vyriškis po kurio laiko iš tikrųjų nusileido žemyn. Į ligoninę pristatytas vyriškis medikams paaiškino, neva virvė jam buvo reikalinga vaikų supynėms padaryti. Tokiu pasakojimu medikai patikėjo ir vyriškį išleido į namus. Deja, po 5 valandų Gargždiškis sugrįžo į tą patį parkelį su tą pačia virve ir pasikorė. Policijos pareigūnai tokiu atsainiu medikų darbu šokiruoti. Aš paskui kalbėjau su pareigūne, viena iš pareigūnių, kurios vyko įvykio vietą. Tai jinai irgi man pripažino, aš šitą įvykį praktiškai atsimenu kiekvieną jo detalę. Nes atrodo, mes padarėm viską, ką galėjome padaryti, kad jam būtų suteikta pagalba, nes akivaizdžiai matėsi, kad žmogus turi kažkokių tai problemų, psichologinių, dvasinių, emocinių. Ir mes tikrai galvojame, kad palikę medikams, mes jį palikėme saugioje vietoje. Ir pareigūnai tikrai buvo labai šokiruoti atvykę įvykio vietą ir radę būtent šitą asmenį. Respublikinė Klaipėdos ligoninė, į kurios psichiatrijos skyrių buvo pristatytas vyras, dėl mediko veiksmų pradėjo vidaus tyrimą. Ką mes dabar žinom, tirdami patį šitą atvejį, tai išleistas buvo todėl, kad nebuvo jokių požymių, kad jis gali būti pavojingas sau arba aplinkiniams, vadinasi, nebuvo jokių indikacijų jį priverstinai hospitalizuoti. Jam buvo siūloma savo noro pasilikti arba stebėjimo paslaugą, arba gultis į ligoninę. Jis to atsisakė. Sulaikyti žmogaus mes negalime jokiais būdais. Nereikia, kol kas niekas negresia, kol nėra ištirtas atvejis. Seimo savižudybių ir smurto prevencijos komisija aiškinasi, ar ligoninėje buvo tinkamai suteikta reikalinga pagalba. Mokslas labai paprastai sako, kad jeigu žmogus mėgino nusižudyti ir laiko tarpas nėra praėjęs didelis, tikimybė, kad jis vėl pakels ranką prieš save, yra labai didelė. Jeigu jisai yra dar ir išgėręs, apsvaigęs, rizika jinai kelis kartus auga ir didėja, gal net 40 kartų didesnė. Tai yra elementarūs rizikos faktoriai, į kuriuos gydytojai neatsižvelgia ir mano supratimu padarė labai didelę klaidą, kuri baigėsi štai tokiam tragiškom pasekmėm. Pasak psichologo Pauliaus Skruibio, problema yra tai, kad psichiatrai nėra mokomi tinkamai vertinti savižudybės riziką ir nežino, ką daryti su neblaiviu asmeniu, prabilusiu apie savižudybę, bet nenorinčiu gydytis. Čia yra spraga psichiatrų, apskritai psichikos sveikatos specialistų paruošime, kad jie mokomi gydyti ligas, bet nemokomi vertinti savižudybės rizikos arba labai nepakankamai to mokomi. Ir negali atpažinti, ar ne to? Ir tada negali vertinti, ir tada, aišku, kyla situacijos, kai netinkamai tada sureaguoja. Dėl šio įvykio valstybinė akreditavimo sveikatos priežiūros veiklai tarnyba nusprendė atlikti neplaninį patikrinimą. Ar medikas viską padarė, kad būtų užkirstas kelias savižudybei, atsakymą žadama pateikti po mėnesio. Reporteriai Gintarė Butkienė ir Artūras Paknys.